skanis. Visavertis maistas jūsų augintiniams. Kanis major didelių, kanis minor mažų ir vidutinių veislių šunims. Kanis tvirtesniai draugystei. Mėgstamiausi skoniai nuo šiol ir skardinėse. Labas rytas. Šiandien laida Duok labas svečiuojasi aktoriaus Keistuolių teatro aktoriaus Vytauto Rašymo namuose. Vytautas su žmona Paulė, sūnumi Jurgiu, augina štai šitą labai retos veislės, bent jau Lietuvoje tokių šuniukų yra tik tai trys, Springer spanielių, Mūza. Ar ne, Vytautai, teisingai pasakiau? Taip. Labas rytas. Tai, Vytautai, pirmiausia, na, nežinau, ar nuo veislės pradėsim, ar nuo vardo. Vis dėlto nuo vardo. Na, kodėl Mūza? Aišku, banalus klausimas. Tu esi aktorius, tarsi turėtų būti viskas aišku, bet gal yra kokia nors dar viena prasmė, kurią tu mums atskleisi. Oi, prasmių galima ieškoti daug. Aišku, bet tos paprastosios, kurią tu pati vardinai, tai yra dar, pavyzdžiui, jos dokumentuose yra rašyta Lorcet High Art. Tai reiškia, iš to veislyno, jinai jau irgi išsinešė vardą High Art. Tai mums tik tai beliko pridėti mūzą. Aukštasis menas. Absoliučiai. Nors mes netgi nežinojom, kad tas vardas yra šitas. Ir kai mes tam veislyno šeimininkams pasakėm, kad mes norim duoti vardą mūzą, jie labai pradėjo juoktis ir tada paaiškino šitą savo istoriją, kad irgi jai davė vardą High Art. Tai, vienu žodžiu, jau jai tiesiog... Karma tokia, čia jau net šuns karma tokia, kad jinai yra mūza. Šiandien laidoje pažinti su Keistuolių teatro aktoriaus Vytauto Rašymo Springer spanielė kilmingąją mūzą. Kaip pasaulio ir Europos čempionų dukrai sekasi kilti šuniškos karjeros laiptais ir kodėl kilmingoji mūza vis neatsispiria pagundai ką nors nugvelbti, o taip pat žadėtasis šunų grožio konkursas. Taigi, susipažinkite. Ši Springer spanielių veislės kalytė vardu Mūza yra Keistuolių teatro aktoriaus Vytauto Rašymo, jo žmonos Paulės, sūnaus Jurgio ir mylimos bei gerbiamos uošvienės Audronės Čižienės, su kuria visi ir gyvena, šuo. Mūza jau yra pelniusi ne vieną apdovanojimą parodose, o jos tėveliai – Europos ir net pasaulio čempionai. Galimai tokios veislės šunų Lietuvoje yra viso labo trys. O Vytautai, kaip senamestėje šunį auginti? Vis tiek, juk jinai yra iš medžioklinių šunų vis dėlto veislės, ar ne? Ir jie reikia ir miško, ir gamtos, ir pievų, ir laukų. Kaip jūs šitą kompensuojat jai betono vaiko sindromą ir skriaudą? Čia labai padeda Paulės mama. Ir kaip jinai sako, čia ir jai yra geras akstinas išeiti į gamtą. Ir mūzai reikia šito. Yra tokie, draugai tokie, kurie jie sėda į mašiną ir važiuoja į Sereikiškės arba į Vingą, dabar į Vingą parką, kai Sereikiškės uždarytos. Į ten išsilaksto su kitu šunim, jo prisigaudo visokių. Ant Tauro kalno čia nueina, irgi čia pabėgiot vat, su šunim. Bet čia jau ačiū Paulės mamai, jinai čia labai padeda šitoje vietoje. Taigi pats laikas artimiau ir mums susipažinti su žavėjaisiais ir retais Lietuvoje Springer spanieliais. Jų kilmės šalis yra Didžioji Britanija. Springer spanieliai yra be galo draugiški, linksmi ir paklusnus. Baikštumas ir agresyvumas yra ypač nepageidaujamos savybės. Šie šunys yra kupini energijos, todėl juos laikant būtina suteikti jiems daug erdvės ir reguliariai vesti juos pabėgioti. Į kaimą, į kokią sodybą, pas pažįstamus, į pas mano tėvus, į sodą nuvažiuojam. Parkai visada. Jei labai mėgsta maudytis, Vilnelė išsimaudo ir dabar jau jinai maudosi. Taip, jei labai gerai. Po reklamos žiūrėkite. Kaip pasaulio ir Europos čempionų dukrai sekasi kilti šuniškos karjeros laiptais ir kodėl kilmingoji mūza vis neatsispiria pagundai ką nors nugvelbti, o taip pat žadėtasis šunų grožio konkursas. Kanis – visavertis maistas jūsų augintiniams. Kanis major didelių, kanis minor mažų ir vidutinių veislių šunims. Kanis – tvirtesniai draugystei. Mėgstamiausi skoniai nuo šiol ir skardinėse. Nenuostabu, kad aktoriaus Vytauto Rašymo namuose jų Springer spanielė Mūza puikiai jaučiasi ir vienodai gerai sutarė ir su vaikais, ir su suaugusiais.
Prieš mūzą šiuose namuose gyveno dvi spanielės – mama su dukra Molė ir Vesta, kurias Vytauto uošvienė Audronė buvo priglaudusi iš gatvės. Be galo protingos kalytės buvo ne tik šeimos, bet ir viso namo numylėtinės. Jo, tai buvo tokios labai, labai geros dvi kalytės – mamytė ir dukrytė. Labai, iš tikrųjų, labai fantastiški šunys. Gal netgi, pavyzdžiui, mano tikroji meilė šunims ir prasidėjo vat, nuo tų dviejų kalyčių. Nes iki tol aš, pavyzdžiui, kalbėdavau, kad ne, šuo mano namuose, tai yra tik taip ir mano lavono, aš ir šuo yra nesugretinama. O pamačiau tas dvi spanelytės, bet jos tokios, sakau, netikras, bet labai, labai geros, labai išauklėtos. Jeigu paprašai, kad sulotojų jos taip susikuklino, susigėsta. Kultūros etalonas, aš taip pasakyčiau. Tai buvo tokie šunys, tikrai labai fantastiški šunys. Jos nugyveno labai, sakau, gražų gyvenimą savo. Jos tiesiog atėjo tas laikas ir mes jau buvom pasiruošę ir mes jau žinojom, kad tai bus. Nors ir dukra, ir mama, jos visą laiką kartu. Ir galvojom, kad kaip čia bus, kai viena kažkur anksčiau numirs. Bet gavosi taip, viena numirė ir po mėnesio ir kita. Kai širdgėla dėl šunelių kiek aprimo, visa šeima ir net giminė ėmėsi naujos užduoties. Išrinkti veislę šuns, kuris nuo šiol gyvens šiuose namuose. Paieškos vyko net užsienyje ir visgi buvo nubalsuota už Springer spanielį, kurio parsivežti į tolimąją Lenkiją Vytautas išsiruošė su mylima uošvenė. Tada mes šiek tiek palaukėm, nes reikėjo jo tą kartelio seilę, kažkokią tokią šarėlę, kad jinai nusėstų ir tada pradėjome įnirtingai ieškoti kito šuns. Kad tai bus spanielis, tai buvo visiems aišku. Čia aktyviai dalyvavo, aš sakyčiau, tiesiog visa giminė ir Paulės mama, ir Paulės brolis, kuris sėdė Anglijoje, ir čia buvo Skype'u, ir mailais rašomas, ir nuotraukos siunčiamos, ir tada netikėtai suradom, kad yra iš tikrųjų tokia labai šauni veislė. Tai yra šitie Springer spanieliai, ir mes tiesiog internete žiūrėdami, googlindami tas nuotraukas, tiesiog žavėjomės to šuniu. Va, ir taip pradėjom ieškoti, ir tada po truputėlį paaiškėjo, kad Lietuvoje nelabai yra tų šuniukų, ir tada susiradom veislyną Lenkijoje. Nuvykę į veislyną Lenkijoje, kur mūza jau laukia naujų šeimininkų Springer spanielių veislynė, Vytautas su ponia Audronė buvo pakerėti, išvydė visą pulką šių šunų. Na tokie jie gražus ir laimingi ten laigi, kaip kokie super spanieliai. Kai tam pačiam veislynė, kai aš pamačiau, kaip mum paleido, išbėgo ten visi pas juos gyvenantys Springer spanieliai. Koks grožis. Na, kaip tam anekdote apie ežiuką, kai ežiukas sako, stovėdamas ant kelmo, žiūri tos ežiukas, na, kuom ne žirgai? Absoliučiai taip. Absoliučiai taip. Nežinai tą anekdotą, kai eina ežiukai ir ežiukas priekė su pipke, papsi, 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 burys, stot. Dabar burys, pasiganyt po pievo, pats užlipo ant kelmo ir žiūri, kaip tie ežiukai, tokie ežiukai ganosi po tą pievą. Na, kom ne žirgai. Bet jie taip bėga, tos letinos tokios, jie tokį grakštumą taip jaučia. O dar patinai jie dar šiek tiek aukštesni, jo kojos aukštesnės. Grožis tikrai neišpasakytas, tikrai neišpasakytas. Tiesą sakant, čia, vat, jeigu prisimenant Molę su Vesta, tos mūsų ankstesnius šuniukus, taip garvojom, nu, spanieliukai, nu, ką čia, vat tokie, ne? Žinojom, kad aukštesnis, kažkiek tai, ir tam ruošėmės, kad aukštesnis, ir pamatėm, ir pirmiausia, ką mes pamatėm, gyvai tą patiną. Taip šiek tiek kaip lengvai toksai šokioks prabėgo per kūną, bet nieko. Ir mes važiavom ir pasimti mūzos, tai Paulės mama. Matyt, mūza žino, kad yra labai gražus šuo ir dėl to ypač mėgsta dalyvauti parodose. Ir nors yra labai rami ir paklusni, iš tiesų ji, kaip Vytautas sako, velnių priėdusi ir vos parsivežė mūzą į namus, šeimininkai netrūko tuo įsitikinti. Bet va dabar tokia rami. Ir toj vadoj, jinai mažytė, irgi buvo tokia labai rami, labai rami. Ir tie veislyno šeimininkai sako, o jūs neapsigaukit. Sako, jūs galvojate ją pasimti dėl to, kad jinai rami, jinai iš tikrųjų yra velnių priėdusi.
100% pasitvirtino tie žodžiai. Iš tikrųjų, velnių priedusi, taip pat tyliai ramiai. Pavyzdys. Kai tik tai mes čia atvažiavom, jinai taip ramiai, jai labai patinka slėptis tarp kojų, jau šiek tiek paaugėjo, pabuvo ir staiga taip guli, ar tai žirklės, ar tai atsuktuvas ant lovos. Ir čia guli tos žirklės, ar tai atsuktuvas, na tas metalinis daiktas, kurio šunio nu, tikrai nereikia. Jinai taip. O aš stoviu žiūriu. Sakau, mūsų negalima. Jinai vėl taip. Ir žiūri tokiam nekaltom akutėm, taip. taip ir krypsta. Mūsų negalima. Ir tada taip ramiai chlapt ir nuėjo. Kai mūza atkeliavo į Vytauto rašymo namus, čia jau karaliavo sūnus Jurgis, kuriam tuo metu buvo metukai. Taigi mūzai teko aukti kartu su Jurgiu ir suaukti greičiau, o taip pat ir protingai išsiaiškinti su vaikų santykius. Jeigu jų amžius yra tuo metu taip maždaug panašus, ar ne, tai šuo šiek tiek bręsta lyg ir greičiau, ne? Tai tam tikrų momentų būna, kad šuniuko protas yra jau šiek tiek didesnis nei vaikiuko protas. Tai į tą irgi reikia atsižvelgti. Tai kartais tiesiog reikia ginti ne nuo šuns vaiką, o atvirkščiai. O tai, kad jie labai gražiai išsiaiškina tarpusavio santykius, tai jiems reikia leisti. Šiaip tai aš, pavyzdžiui, gal čia žiauriai nuskambės, bet aš šiaip linkęs gretinti ir lyginti auklėjimą vaiko ir auklėjimą šuns. Nes mano manimu, kad tai yra labai panašus dalykai. Šiandien Vytauto sūnus Jurgis, vyresnė dukra Saulė ir draugiškoji Mūza yra geriausi draugai. Mūza yra toks šuo, kuris ne tik myli vaikus ir mielai su jais žaidžia, tampo žiemo roges ir dūksta, bet ir pati žaidžia su vaikiškais žaislais. Ypač mėgsta minkštus ir švelnius. Pavyzdžiui, meškiukus, kurių Vytautas parneša sūnui. Jie užsiema vienas vienam kampe, kitas kitam kampe, kažkom pasidalina šiek tiek, čia dabar tu pagraužiai, dabar aš čia tavo pagraušiu. nes jinai, pavyzdžiui, šiaip negraužia nei žaislų, graužia savo laiku šiek tiek žaislus, baldų niekada negraužia jokių, o, nes jinai turi pakankamai savo visokiausių žaislų. Jurgiu vis būna atitempiu aš kažkokį tai pliušinį meškiuką iš chalturkių. Tai aišku, Jurgiu jo nereikia, tai mūza su didžiausia meilė, tą meškiuką pasijama ir nešioja, jokių pukų neišleidžia, nieko, jokios siūlės, nieko, gražiausiai taip įsikandus, čia va būtent ant šitos sopkės atsigula ir guli gražiausiai, iš dantų nepaleidžia su tokiu pasididžiavimu. Tai parodysi mums tą meškiuką, va ten parodys, yra tas, jo, va tas kampe. Va šitas, va čia pavyzdžiui, čia šviežiausias mūza, taip? Tai čia mūzos draugas jau. Dabar aišku, jai nesvarbu jisai dabar. Tai čia vat šitas dabar yra tasai toks draugas, bet mes jau šiek tiek jį paslėpėm. Dar yra krūva šuniukų, su kuriais jinai irgi. O dabar mūza gulėti. Tai jinai tuos žaisliukus, jinai kaip įsivaizduoja, kad čia irgi yra kažkokie gyvūnai? Taip, ten yra toks jos guolis, ten jos atsineša, ten jos prižiūri, saugo, nusineša vis vienur, nusineša į Jurgio lovą, pasideda, pažiūri. Tai čia jos vaikai gal? Čia jos vaikai. O jinai jau buvo mama? Ne, jinai dar ruošiasi tam, jinai dar kaip tik tam ruošiasi, savo motinystėje. Bet aktyviai ruošiasi. Mūzos auklėjimu ir dresavimu daugiausiai užsiima Vytauto žmona Paulė, o vedžioja dažniausiai uošvienė Audronė. Pats Vytautas, kaip žinia, yra labai užsiėmęs ir ne tik vaidina keistuolių teatre, beveik visose spektakliuose, filmuojasi kine, bet ir pats neseniai pastatė mono spektaklį Švęsti kosmose ir tvarte. Spektaklyje pagal Gendručio Morkūno esė autorius kalba apie šiuolaikinį žmogų, gyvenantį Lietuvoje, o Vytautas pats jame ir vaidina. Iš tikrųjų, tai yra spektaklis apie mus, apie dabartinį žmogų, nesvarbu, kad lietuvį, bet žmogų, kuris gyvena dabartinėje Lietuvoje. Kas yra pas mus gerai, kas yra pas mus blogai, ką iš to, kas yra blogai, ką galima išversti, kad būtų gerai, ką mes patys galime padaryti. Vat tokį spektaklį iš tokį seniai norėjau. Tokį ir padariau, o kadangi, nu, tugi mane šiek tiek žinai, aš nesu toks rimtas žmogus, tai noriu pasakyti tokį dalyką, kad šiek tiek bijojau, kad iš tikrųjų tema labai rimta ir kad nesigautų viskas perdėm rimta, norėjau visą šiek tiek atskiesti parodiją tokią. Nors toje knygoje tos parodijos, ironijos yra pilna. Aš
tai, yra, tai buvo iš tų knygų, kur po vieną esė aš skaitydavau dienoj po vieną, ne daugiau. Nes po to reikia apmastyti ir dar prisijuokti iš to, kas ten parašyta. Tai va, dėl to to sarkazmo ten irgi yra, bet galima tiesiog tai, kas yra rimta, tai, kas yra aktualu, to galima per daug užsižaisti ir tos ironijos dingsta. Jei jau prakalbome apie kūrybą, reikia aptarti ir štai šią žaismingą sieną, kurioje, reik manyti, įsiamžino jau pusė Vilniaus. Anksčiau šiame kambaryje karaliavo Jurgis, todėl kai siena ėmė margėti, Vytautas su Paule netrukdė vaikų ir suaugusių kūrybiniam polėkiui ir dabar turi štai tokį interjero akcentą. Vytautai, kol mūza miega, ar ilsis, nežinau, ką jis čia veikia, papasakok, prašau apie šitą kūrybinę sieną, ar kaip jūs ją vadinat, labai įdomi ir bohemiška. Pavadinimo mes jai neturim, bet gali būti ir kūrybinė siena, iš tikrųjų. Čia visi, kas nori, palieka dalelę savęs. Prasidėjo nuo to, kad Jurgis kažką neatsargiai nupiešė, tada atėjo jo Jurgio labai mylimas dėdė Vaidas, jis toks dizaineris, jis nupiešė va šitą traukinį ir tada po truputėlį prasidėjo va visi katinai, visi aštunkojai, va kai ateina Saulė, sesė Jurgio, jie čia kartu tada paišo visokiausius, vat, šitą vat, skaičiuoklę, čia telefono mygtukai šiaip, jeigu kas vat, čia nupiešė. Po to mes kartais su Paulė irgi ateinam, patiuninam, patvarkom šiek tiek, bandom kažką nupiešti. Čia yra šūkis, čia jie žiūrėjo Peterį Peną filmą ir tas, ten yra labai gražus šūkis, kad atgaivinti fėjas ir jie tą šūkį netgi čia užrašė, tai aš įtariu, kad Saulė, Jurgio sesė turi slaptą mintį, kad jinai išmokys jį skaičiuoti ir rašyti ir skaityti. Betgi nepamirškime, ko mes čia susirinkom. Pats laikas pakalbėti ir apie mūzos karjeros pasiekimus ir apdovanojimus. Štai mūzos Oskarų kampelis. Taip, taip, ir šunys Lietuvoje gauna Oskarus. Tiesa, neužkino nuopelnus. Čia mūzos Oskarų kampelis. Pavadinimas gimė štai nuo šio apdovanojimo, aišku, ir va. Va štai toks gražus jisai susikaupė ir jis, kaip suprantu, dar kaupsis. Trūksta čia vieno apdovanojimo iš tikrųjų, bet dėja parodose dar tokio apdovanojimo nesugalvojo, už sargavimą ir apsaugą. Nes sako, kad Springer spanieliai, jie nėra sargai, tai galiu patvirtinti ir paneigti gandą, taip sargai ir saugo, bent jau kaip signalizacija, suloja visada. Kol mes su Vytautu ir mūza kalbėjomės, namo sugrįžo ir Paulė su Jurgiu. Taigi, metas mūzai pasivaikščioti ir į dresūros pamokėlės, kurias veda profesionali dresuotoja. Bet jeigu Vytauto mylimoji Paulė papasakoja viską, ji juk mūza daugiausiai dresuoja ir parodas vedžioja. Na štai pagaliau iš darbo grįžo Paulė, Jurgis iš darželio grįžo ir dabar visi jau galim džiaugtis laisvę. Ir Paulė, aš įsiaiškinau su tavo mama, kad pasirodo mūzos tėvai yra čempionai ir pasaulio, ir Europos. Prašau, pasakyk tu dabar, tai kaip ten tiksliai yra? Tiksliai yra, mūzos mama šiais metais tapo pasaulio čempionė ir Europos čempionė. O tėtis anglas. Ai, tėtis anglas, supratau. Tai, Paulė, dar pagirk, prašau mūzą, todėl kad girdėjau, kad jinai ir nuo pat gimimo, net ir ten ir maudama, ir kerpama. Koks tai yra šuo? Papasakok tu plačiau, prašau. Todėl kad Vytas sakė, štisai tai gastrolės, tai darbai, ir šuns auklėjimą daugiausiai užsiemi tu ir tavo mama. Ar ne, mama iš tikrųjų daugiausiai? Į dresūras tai aš vaikštu, į parodas irgi aš. A mama išeina pasivaikščiot į lauką. Charakteris yra labai šeiminiškas šuo, labai myli vaikus. Žaisti, bėgioti, nenustiksta vietoje, atrodo, prisibėgiojo, grįš miegos, pamiega 5 minutes ir vėl duodas iš naujo. Labai daug reikia dėmesio reikalaujantis šuo. Tikrai energinga, nenustiksta. Taip, bet jeigu reikia, tai negali būti ir rami, negali ramiausiai išgulėti tau prie kojų, jeigu tau to reikia, tai ir energingai, ir lakstanti, bet mato, kad šeimininkai šiandien ramesni, tom savo basė tokim, ir vėlgi būsim ramus. Akivaizdu, kad mūza jau nemažai komandų moka. Štai, ir sukasi, ir šokinėja, ir sėdi įtikalta, kai šeimininkė liepia. Bet tokia paklusni mūza tapo ne iš karto. Šeimininkams ir dresuotojai teko su jie ir pavargti. Mūza moka šiaip daug. O kodėl pradėjom ją dresuoti, eiti pamokas, galvom, susitvarkysim kaip su prieš tai buvusiais šunimis. Bet pamatėm, kad nelabai pavyks.
Tada ieškojame dresuotojas, turim labai gerą dresuotoją. Reklama mūsų dresuotojai rytai. Ir pradėjom vaikščioti. Iš pirmo buvo sunku. Neklausė, bet paskui taip atrodo vieną dieną kažkas davė per galvą ir pradėjo klausyti. Taip. Dabar... Tikiuos, nedavėt per galvą? Ne. Aišku, kai reikia, pavaram, už pakarpos paėmam, nes nu, kitaip turbūt su šunim, nu, vis tiek reikia parodyti, kas yra šeimininkas. Ir... Bet, nežinau, kažkaip atėjo. Vieną dieną atėjo, kad, oi, čia pasirodo, reikia taip daryti. Mūza yra ne tik suaugusių, bet ir vaikų numylėtinė. Jurgis ypač mėgsta, kai mūza į žiemą tampa su rogėmis. Na, o vasarą smagu su žaismingąja mūza dūkti ant žolytės. Juk šunys nebijo nei išsipurvinti, nei užsigauti, ar ne? Jurgi, aš tavęs paklausiu. Tu man pasakyk dabar, kas yra tavo mūza? Vat koks yra tavo šuniukas? Daugia. Draugė. Draugė tavo, supratau. O kokie jinai yra draugė? Ką jūs su ja veikiat? Draugaujam. Draugaujam. Supratau, jeigu draugė, tai draugaujat. Aha. O tu myli mūzą? Ar tu myli mūzą? Myliu. O ką labiausiai myli? Mūzą ir Eriką. Erikas yra kaimynų vaikas iš apačios. Darželio trupiokas. Tai irgi turi ją šunį, irgi tai tokia visiška draugystė. Ir darželėje kartu. Va. Supratau. Tai, Paulė, tai aš kaip suprantu, šita laida bus skirta ir tam, kad mūza susirastų vyrą. Turbūt, ar ne, nes labai mažai Lietuvoje, tik trys, sakėt, yra ir kalytės tik trys. Ta veislė reikia populiarinti. Taip. Gal aš netgi labiau taip pasakyčiau, kad jeigu kas nori tokio reto šuns kaip Springer Spanielis, tai po kažkiek tai laiko mes galėsim kažkom padėti. Arba bent jau patarti, jeigu kas kreipsis. Tai tikrai, mielai, a ne, Paulė? Taip. Taip. O kavalierius, tai Lietuvoje nerasim turbūt. Tai vešit kažkur į užsienį tuoktis? Taip. Ir kur planuojat vešti? Nežinau, galvojame Lenkiją, iš kur pirkom. Na, nors ir mėgėja nugvelbti šeimininkų žirklės ar skanesnį kasnelį, visgi mūza yra beveik tobulas šuo. O tokiems šunims dauginti Lietuvoje turbūt jau pats laikas. Todėl dėkojame už įdomį ir smagią pažintį, linkime šeimynai sėkmės, mūzai susirasti gerą vyrą, gauti naujų apdovanojimų parodose, na, o Vytautui gerų ir supratingų žiūrovų keistorių teatre. O jums, mėly žiūrovai, džiugiai primename, kad vyksta gražiausio šuns konkursas. Nesvarbu, kokios veislės ir dydžiai yra jūsų šuo, Duok labą skelbia gražiausio šuns konkursą. Siųskite savo mylimo šunelio nuotrauką į BTV adresu savireklama@btv.lt ir vasaros gale laidos žiūrovai išrinks gražiausią šunį. Jo šeimininkui tiesiai į namus laidos rėmėjai pristatys net 50 kg kanis šunų maisto. Už gražiausią šunį balsuoti galėsite BTV Facebook puslapyje. Netingėkite ir nepražiopsokite savo šanso, dalyvaukite. Šiandien tiek žinių iš Bohemos ir Springer Spanielių gyvenimo. Susitiksime po savaitės. Iki! Kanis – visavertis maistas jūsų augintiniams. Kanis major didelių, kanis menor mažų ir vidutinių veislių šunims. Kanis – tvirtesniai draugystei. Mėgstamiausi skoniai nuo šiol ir skardinėse.